Sveiki, mano vardas Greta Rech ir šiandieną grįžau su dar vienu tikri nusikaltimai video. Nors gal šiandien reikėtų sakyti tikros naujienos video. Kadangi šiandien noriu pakalbėti apie Ocean Gate Titanic Expedition. Kas valandą žiniasklaida pranešinėja kiekvieną detalę apie šį įvykį. Ir nors jūroje dingsta ir miršta daugybė žmonių, galbūt ši istorija įtraukia vien dėl to, jog jos keleiviai yra milijonieriai. Ir kai sumoki po 250 tūkstančių už tą tokį pasiplaukimą 4 kilometrus apačion ir paskui dingsti, dar niekas nežino, ar ten mirė ar kas, bet visiems tada kyla klausimas, kaip tai už tokio sumo niekas nepasirūpino jūsų sveikatą ir gyvybę. Aš nežinau, ar šiam video reikės antros dalies ar ne, kadangi aš seku jau šitą istoriją. Nežinau nuo kada, nuo pat pradžių, kai išgirdau ir kiekvieną dieną, vos ne kiekvieną valandą kažkas tai naujo atsiranda. Kai kuria informacija nėra labai įdomi ar svarbi, bet jeigu atsiras kažkas tai, kas užbaigtų šį video, tai tada manau, jog reikės padaryti antrą dalį. Na ir kadangi kiekviena šita detalė buvo paimta iš straipsnių, žiniasklaidos, aš daugiau skaitysiu, todėl pradėkime šį video visiškai nežiūrėdami į ekraną. Na ir be ilgų kalbų pradėkime. Kada ir kur dingo Ocean Gate Expeditions priklausantis povandeninis laivas pavadinimu Titanas? Sekmadienio rytą, birželio 18 dieną, ryte, 9 valandą Atlanto dienos laiku, Ocean Gate Expeditions, priklausantis povandeninis laivas Titanas, kuriame buvo 5 žmonių įgala, su tyrimų laivu Polar Prince leidosi į ekskursiją į povandeninį Titaniko kapą. Tad jie leidosi apžiūrėti Titaniko kapo, visi žino, kas yra Titanikas, jeigu ne, Google yra, prašom googlintis, aš neaiškinsiu. Bet tas mažas laivukas, kuriame jie ten penkiesa buvo ir dabar dingo, vadinasi Titanas. Ir aš kaip pirmą kartą perskaičiau ir visą tai skaičiau angliškai, tai man visą laiką maišydavosi. Kaip disleksikiai, labai man buvo sunku su šitais žodžiais, nežinau, ar kas nors gali suprast mane. Ekspedicija pradėjo 400 jūrmylių kelionį į Atlanto vandenyną, maždaug 900 mylių nuo Kodo kyšulio, Massachusetts, pakrantės. Povandeninis laivas buvo paleistas iš paviršinio laivo, Polar Prince, ir pradėjo leistis 13 tūkstančių pėdų žemiau vandens paviršiaus iki nuolaužų. Laivas turi siųsti signalą atgal į Polar Prince kas 15 minučių, tačiau ryšys nutruko apie 11 valandą 47 minutės ryte, po 1 valandos ir 45 minučių panardinimo. Na, po beveik 2 valandų, kai Titan nusileido. Iš pradžių manyta, jog laivas tiesiog neteko ryšio su Polar Prince, bet praėjus 2 valandoms, kiek turėjo trukti ekspedicija, Ocean Gate Expeditions įspėjo Amerikos pakrančių apsaugos tarnybą dėl laivo Titanas dingimo. Ir kiek skaičiau, buvo keletą priežasčių, ką žmonės dabar galvoja ir spekuliuoja, kas galėjo nutikti tam laivui. Tai viena iš tų priežasčių, jog jie nusileido per daug žemai, ir pakliuvo į tą Titaniko nuolaužas. Pirmadienį, birželio 19 dieną, surengtoje spaudos konferencijoje, kontradmirolas Jonas Maugeris sakė, kad vietovė, kurioje povandeninis laivas dingo, yra atoki. Jis taip pat gali būti vandenyno paviršiuje arba po jo. Todėl paieška ir yra tokia sunki. Amerikos ir Kanados laivai bei lėktuvai apsupo zoną. Panaudoti sonaro pluduriai, sono bow, galinčių stebėti beveik 4000 metrų į gylį, sakė amerikiečių pakrančių apsaugos vadovas Rear Admiral John Mauger. Vėliau Prancūzija pasiūlė savo pagalbą ten su laivais, lėktuvais ir visa kita, bet aš šiame video per daug nesigilinsiu į kokie lėktuvai, kokie laivai, ten kokie ten pavadininiai laivai buvo įsistę į pagalbą, nes tiesiog bus per daug pavadinimų, kuriuo aš nemanau, jog kažkam tai įdomu girdėti. Jums svarbiausia žinoti tik tai tiek, jog iš tikrųjų buvo panaudoti labai daug įvairios technikos, norint juos surasti. Būtų vienas kitas laivas, tai dar netingėčiau pasakyti, bet kai jau ten pradėjau skaityti, tai mane ir pačiai jau galva apsisuko. So, sorry. So, Ocean Gate, kai jie ten kalbėjo per tą konferenciją,
pasakė, kad bendrovė yra labai dėkinga už didelę pagalbą, kurią gavome iš kelių vyriausybinių agentūrų ir giliavandenių kompanijų, stengdamėsi užmegsti ryšį su povandeniniu laivu. Kapitonas Fredrikas sakė, kad dabar paieškų plotas yra du kartus didesnis už Connecticuto teritoriją arba daugiau nei 10 tūkstančių kvadratinių mylių, o paieškoje dalyvaujančių lėktuvų ir laivų skaičius padvigubės nuo 5 iki 10 per ateinančias 24 valandas. Fredrikas taip pat pabrėžė, kad jeigu deguonės kiekis laive yra teisingas, 96 valandos, gelbėtojai dirbtų pagal prielaidą, kad ketvirtadienį atsargos baigsis. Tai yra, aš šiandien filmuoju 22, jie turi omeny 23. Kaip sakiau, šiame laive buvo 5 žmonės, tad pakalbėkime, kas buvo šio povandeninio laivo keleiviai. Povandeninėme laive Titanas yra 5 žmonės, įskaitant 61 pilotą Stockton Rush. Jis yra Ocean Gate Expeditions organizavusios ekspediciją šią, kurią povandeninis laivas pradėjo apžiūrėti Titaniko nuolaužas, įkūrėjas ir generalinis direktorius. Stockton Rush yra aviacijos ir kosmoso inžinierius, turintis gerai dokumentais pagrįstą meilę giliavandeniams tyrinėjimams ir eksperimentinių orlaivių bei modifikuotų povandeninių laivų projektavimui. Daug kalbėta apie tai, kaip Titano valdo vaizdo žaidimų pulteliai, valdikliai ten tie. Nors Ocean Gate buvo įkurta 2009 metais, kelionės į Titaniką civiliams nebuvo prieinamos iki 2021 metų. PitchBook duomenimis 2020 metais balandžio mėnesį bendrovė iš viso gavo apie 37 milijonus dolerių finansavimą, įskaitant naują 18 milijonų investiciją, kuri turi padėti besikuriančiam Titaniko ekspedicijai. Tad šita visa suma pinigų buvo skirta tobulinti jų įrangai, jų šiam verslui. Ne tik tai Titaniką nusileisti ir pamatyti, kadangi ten labai giliai, bet ir, žodžiu, visur kitur. 37 milijonai. Nuo 2009 metų iki dabar. Wow. Wow, wow, wow. Viva, wow. Hamish Harding, 58 metų britų milijardierius, linkęs leistis į nuotykius. 2016 metais jis su astronautu Buzz Aldrinu lankėsi pietų ašigalyje. Jam priklauso 3 Gineso pasaulio rekordai, tarp kurių vienas daugiau nei 4 valandų nardymas giliausioje Marianos įdubos vietoje. Praėjusią vasarą jis prisijungė prie 6 žmonių suborbitinio skrydžio įgulos su Blue Origin, kosmoso tyrinėjimo kompanija, kurią įkūrė Amazon įkūrėjas Jeff Bezos. Jis taip pat skraido lėktuvais ir šokinėjo parašiutu. 2022 metais Hamish Harding buvo įtrauktas į gyvasias aviacijos legendas apdovanojimą, kurio pripažįstami žmonės reikšmingai prisidėjo prie aviacijos. Kiti apdovanotieji yra kosmoso milijardieriai – Elon Musk, Jeff Bezos, Richard Branson ir aktoriai Thomas Cruise ir Harrison Ford. Hamish Harding – šeštadienį socialinėme tinkle Facebook parašė, kad šią savaitę prisijungs prie Ocean Gate Expeditions misijos Titanikas. Didžiuojasi galėdamas pagaliau pranešti, kad prisijungiau prie Ocean Gate Expeditions, URMS Titanic misijai, kaip misijos specialistas povandeninime laive, besileidžiančiame į Titaniką. Dėl prašiausios žiemos Newfoundlande per 40 metų, ši misija greičiausiai bus pirmoji ir vienintelė pilotuojama misija į Titaniką 2023 metais. Pirmoji ir vienintelė ir vis vien rizikuoja. Gerai. 77 metų buvęs Prancūzijos karinio jūrų laivyno vadas Paul Henry Nargolet yra giliavandenių paieškų ekspertas, turėjęs mažiausiai 35 nerimus į Titaniko nuolaužos vietą. Paul Henry taip pat yra povandeninių tyrimų direktorius RMS Titanic Inc., kuri turi išskirtinės teisės gelbėti artefaktus iš nuolaužos. Paul Henry buvo Air France Flight 447 paieškų dalis, padėjusi surasti virš Atlanto vandenyno dingusį lėktuvą. Shahzad Davud, 48 metų Pakistano ir Didžiosios Britanijos verslininkas ir filantropas, prisijungė prie Titano įgulos su savo 19 metų sūnumi Salomonu. Jis vadovauja Engro Corporation, vienai didžiausių Pakistane, kuri veikia maisto ir žemės ūkio, energetikos ir telekomunikacijų sektoriuose. Jis priklauso savo šeimos fondo, kurio pagrindinis dėmesys skiriamos mokslo ir technologijų švietimui patikėtinių taryboje.
Šagza taip pat yra SETI instituto, žinomos mokslininių tyrimų organizacijos, kuri iš dalies ieško nežemiškos gyvybės valdyboje. Very interesting person. Ir juos visus sieja šie pomėgiai, oro, žemės, vandens, ten kosmoso tyrinėjimas ir žinoma finansinė padėtis, kuri leidžia jiems tai daryti. Ir galbūt dėl būtent šios priežasties yra sutelkta šitiek daug pajėgų, norint juos surasti. Nes vandenyne miršta, ar dingsta miršta, tikrai nemažas skaičius žmonių. Tačiau per šitiek metų tai yra vos ne pirmoji istorija, apie kurią aš girdžiu taip plačiai šnekant, kad vos ne kiekvieną valandą atnaujini ir matai vis kažką tai naujo. Ir tos naujienos dažniausiai net nebūna susijusios su pačiu gelbėjimu, o kas kieno ten vaikas, kas kieno ten tėvai, kas kur dirba ir panašiai ir taip toliau. Nu, bet dar duokim savaitę, atsiras daugiau informacijos, nesusijusios visiškai su šituo dingimu. Man tik tai gaila, nes aš vis pagalvoju, kad kai pasakė ten tos 96 valandos, o jau praėjo 5-6 dienos kažkur, tai kaip čia viskas tuom ir baigsis. Nenoriu nuskambėti labai žiauriai ar visišką beširdę, tačiau jeigu jie ir išliko gyvi ir kankinasi dabar dėl tos degonies, tai mirtis bus ilga ir labai labai nemaloni. Man knietėjo sužinoti, kaip tas povandeninis laivas atrodo, kaip jisai veikia ir kodėl, bei žinoma, kokios pagalbos jam reikia norint iškilti, jeigu jis tenais kažkur tai užstrigo dugne. Tad Titanas nėra didelis povandeninis laivas, taip pat nėra skirtas ilgam laikui po vandeniu. Jis negali pats keliauti be kito laivo pagalbos. Ašaros formos laivas yra 22 pėdų ilgio, sveriantis 9 tonas, gali sutalpinti tik 5 žmonės. Jame yra vienas mažas iliuminatorius, langas, laivo priekyje, o šalia jo nedidelis tualetas. Povandeninis laivas pagamintas iš storo anglies pluošto ir iš abiejų galų padengtas titano kupolu. Ir aš pagalvojau, ar čia dėl to vardą davė titanas, kad tipo iš titano plokšto padaryta, ar dėl to, kad suteikti tokį manęs niekas nenugalės požiūrį. Kai buvo atseit suteikti titanikui, tai čia va dabar va titanas. Attack on Titans! Come on! CBS reporterio ir buvusio keleivio David Pogue teigimu, cilindrinėme metalinėme interjere nėra sėdynių ir jis yra maždaug mikroautobuso dydžio, minimano dydžio. Kadangi jis nusileidžia taip giliai, povandeninis laivas negali naudoti GPS ar susisiekti su Polar Prince per tekstinių pranešimų sistemą. Jis pilotuojamas naudojant vaizdo žaidimų valdiklį, o tai nėra taip keista, kaip atrodo. Net Amerikos karinis jūrų laivynas naudoja Xbox pultelius, kad valdytų fotoninius taikiklius. Kitas labai svarbus dalykas, kaip ir sakiau, jog Titanas savo viduje teturi 96 valandas degonies atsargų. Ir net jeigu galėtų pakilti Titanas į viršų kažkaip tai, be jokios pagalbos, žmonės negalėtų atidaryti to dangčio, kadangi jisai yra uždaromas tik tai iš išorės. Tad net jeigu ir pakiltų ir pradėtų plūduriuoti jisai kažkur tai, visai ten taip paieškų tarnyboms visoms reikėtų vėl užtrukti norint juos surasti. Nes niekas dabar nežino, kur žiūrėti. Ar ant jūros dugno, ar kažkur per vidurį, ar kažkur tai ant jūros. Šis visas Ocean Gate priklauso, kaip jau ir sakiau, kaip jau ir paminėjau tam pirmajam žmogui, Stockton Rush. Bet tiem, kas nori sužinoti šiek tiek daugiau informacijos apie visą tai, tai Titaną valdo Ocean Gate Expeditions, Vašingtone įsikūrusi privati įmonė, siūlanti užsakomuosius giliavandenius tyrinėjimus tiek komerciniais, tiek moksliniais tikslais. Ocean Gate surengė daugiau nei tuziną kelionių po vandeniu, įskaitant laivų nuolaužas, tokios kaip Andrea Doria, kuri yra iki 240 pėdų po vandeniu, netoli Nantucket. Ocean Gate turi 3 5 žmonių po vandeninius laivus – Antipodes, Cyclops One ir Titan. Tai visi šie 3 laivai gali sutalpinti tik tai po 5 žmonės. Nors Antidopes ir Cyclops One gali nukeliauti atitinkamai tik 1000 ir 1640 pėdų žemiau paviršiaus, Ocean Gate teigia, kad Titanas, Titan, yra skirtas 400 metrų arba
13,123 pėdų gylio kelionėms. Tai jeigu Titanikas yra 12,500 pėdų, o Titanas gali tik tai nusileisti 13 tūkstančių pėdų, tai kas tie 500, ne? Tas kitas laivas, kur juos nuleido, Polar Prince iš Davie Shipbuilding LTD, Lauzon, PQ, Canada. Pagalbinis laivas, atgabenęs po vandeninį laivą į nardymo vietą, liks vandenyne, kol bus baigta paieška. Horizon Maritime Services teigia, kad Polar Prince vaidmo yra paremti pakrančio apsaugos tarnybą ir kad ieškantys žino apie šios misijos laiko jautrumą. Ir laive yra 17 žmonių įgula, sakė Sean Lead, bendrovės įkūrėjas ir pirmininkas. Korporacijų, bendrovių ir visa kita nesąmonės, taip sakant, atsiranda tik tai tada, kai kažkas tai panašaus nutinka. Todėl pakalbėkime apie šio viso laivo ir ne tik saugumą, bei ką Ocean Gates, kokią kritiką sulaukė per visus metus savo darbo. David Lockridge, dirbęs Ocean Gate nuo 2016 iki 2018 metų, 2018 metais ataskaitoje perspėjo apie Titano korpuso storį ir galima pavojų Titano keleiviams, kai povandeninis laivas pasiekė didžiulį gylį. Vėliau Davidas teisme pareiškė, kad jis buvo neteisingai atleistas po to, kai iškėlė šiuos susirūpinimus. Jį padavė į teismą dėl tariamos konfidencialios informacijos atskleidimo. Jo teismo pareiškime jisai teigia, kad Titanas gali nusileisti tik tai iki 4000 metrų gylio, nors toks gylis niekada nebuvo pasiektas panašaus tipo povandeninio laivo. Pasak jo, jis sužinojo, kad laivas buvo pastatytas taip, kad atlaikytų tik tai sertifikuotą 1300 metrų gylį. I mean, 400 ir 1300 gana didelis skirtumas, ne? Vėliau daugiau nei 30 ekspertų išsiuntė laišką Ocean Gate generaliniam direktoriui Stockton Rush, sakydami, kad bendrovės priimtas eksperimentinis požiūris gali sukelti neigiamų rezultatų, nuo didelių iki katastrofiškų. Ocean Gate pateikė savotišką atsakymą 2019 metais tinklarašio įrašą, kuriame paaiškino, kodėl bendrovė nusprendė neklasifikuoti Titano. Tai yra, kad nepriklausomo grupė įvertintų, ar buvo laikomasi tam tikrų standartų, įskaitant saugos standartus. Ocean Gate teigia, kad inovacijos dažnai nepatinka į esamą pramonės paradigmą ir kad vien klasifikavimo nepakanka saugumo užtikrinti. Turi galvoje, jei tik nori būti saugus, nesikelk iš lovos, nesėsk į automobilį, nedaryk nieko. 2022 metais CBS laidai Pogue sakė Stockton Rush. Kažkuriu metu tu eisi rizikuoti ir tai tikrai yra rizikos ir atlygio klausimas. Jis pridūrė, kad saugumas yra grynas švaistimas. Nu va ir prisišvaistę. O kaip kitaip čia daugiau pasakyti? Užknisa, ne tą šviesą jums jaučiu. Nesvarbu. Svarbu, aš matau, okei? Okay? Nu kaip galima sakyti, kad saugumas yra grynas švaistimas? Kaip galima sakyti, kad saugumas yra kvaila? Taip, tam tikrose situacijose galima kažkaip tai rizikuoti. Nu, bet jeigu tu nori, tu eik ir rizikuok savo kūnu. Ne žmonių, kurie taupa ketvirtadalį milijono sumoka, tik tam, kad 20 minučių nusileis pasižiūrėti į Titaniko griuvėsius. Nu, suprantu, kad tai pavojinga, aš suprantu, kaip tai sunku padaryti, bet nu tokios kainos ir dar toks pavojus. Nu, čia ne rizika, čia yra, va, durnumas. Nu, va, užsiminiau, kad yra sunku nusileisti giliai į vandenis. Ir viename straipsnėje radau, kodėl. Nacionalinės vandenynų ir atmosferos administracijos duomenimis mes atradome vos mažiau nei 10% pasaulio vandenyno gelmių. Įsivaizduokite vandenyno dugną ne kaip lygų, o su geologinėmis ypatybėmis, taip kaip žemės paviršius. Tarp kitų formacijų yra kanjonų, plokščiakalnių, kalnų ir povandeninių ugnikalnių. Svarbiausia, kad technologija, kurią turime sudaryti žemės žemėlapį, neveikia taip gerai po vandeniu. Vanduo yra labai geras skydas. Jis puikiai slopina šviesą, spinduliuotę ir elektromagnetizmą. Visus mūsų įprastus įrankius dalykams tirti. Vietovės žemėlapiai gali apimti palydovinius vaizdus ir GPS, kurie abu gali veikti tik gana sekliame gylyje, maždaug 50 metrų.
Norėdami atpažinti objektus labai giliose vandenyno vietose, tyrėjams belieka naudoti garso bangas, kurios per sonarą gali keliauti daug toliau ir tiksliau. Galime naudoti aido zondavimą, norėdami nustatyti vandenyno dugną praktikoje, vadinamoje batimetrija. Taip pat yra geodezija, palydovinė technologija, kuri vis dažniau naudojama žemėlapiams matuoti, matuojant nedidelius gravitacijos pokyčius, kurie savo ruoštu iliustruoja vandenyno dugną. Ir kita problema, jog brangiai kainuoja pagaminti laivus, kurie atlaikytų gelmių spaudimo, o dar brangiau įsodinti žmonės į juos. Nes kuo tu toliau lendi žemyn, tuo didesnis spaudimas ir jisai jau yra vis labiau ir labiau mirtingesnis žmonėms. Ir žmonėms, norint patekti tenais, reikia atitinkamos technologijos. Arba robotų, kuriais su palteliais gali valdyti. Mačius tokį video. Kai kuriais atžvilgiais daug lengviau siūsti žmonės į kosmosą, nei siūsti žmonės į vandenyno dugną. Vandenyno apsaugos grupiai, okeanas, sakė okeanografas Jean Carl Feldmanas. Kai aš tik tai pradėjau domėti šią bylą, man regis po kokių 2-3 dienų atsirado straipsnis. Kažkas tai naujo ir pagaliau susijusio, kad išgirdo trinksėjimą, tokį trankimą. Nežinau, kaip lietuviškai pasakyti, trinksėjimas lietuviškas žodis, ne? Nesvarbu, suprato. Ir perskaičius šias naujienas, aš nusprendžiu, kad noriu padaryti video apie tai. Nes iš pradžių, tai aš gan skeptiškai žiūrėjau, kol skaičiau visus tos straipsnius, kol naujienas visus šitas vyko ir tebe vyksta. Bet išgirdus tuos garsus, atsirado viltis. Kad galbūt kažkaip tai per stebuklą pavyks juos išgelbėt. Čia būtų 2023 metų pagrindinė istorija, turbūt. Pranešama, kad vienas Kanados lėktuvas P8 aptiko besikartojantį trenksmą iš vietovės, kurioje dingo laivas. Twitter tinkle Bostone įsikūrusi amerikiečių pakrančių apsaugos tarnyba pranešė, kad paieškų zonoje aptiko povandeninį triukšmą. Dėl to ROV operacijos buvo perkeltos, bandant ištirti triukšmo kilmę. P8 dislokavo garsus plūdurus, kurie pranešė apie kontaktą netoli nelaimės vietos. P8 toje vietoje girdėjo trenksmą kas 30 minučių. Po 4 valandų buvo paleistas papildomos sonaras ir vis dar girdėjosi tie trankimai. Tačiau nebuvo nurodyta, kada tiksliai prasidėjo tie trenksmai. Pareigūnai pripažįsta, kad triukšmas yra neįtikinamas ir vis dar analizuojamos karinio jūro laivyno ekspertų. Kalbant apie triukšmą konkrečiai, mes nežinome, kas tai yra, atvirai pasakius. Trečiadienį žurnalistams sakė pirmosios pakrančio apsaugos apygardos kapitonas James Frederikas. Dar pridūrė, jo kitas lėktuvas, P3, taip pat girdėjo triukšmą. Jis tęsė, kad šiuo metu yra daug laivų, kurie visi skleidžia jutiklių fiksuojamus garsus. Nuotoliniu būdu valdomų transporto priemonių, ROV, įranga buvo perkelta ten, kur buvo aptiktas triukšmas. Čia pasikartojau nesmė. Tačiau paieškos šioje srityje davė neigiamus rezultatus, sakė Džeimis. Duomenys iš lėktuvo, kuris atpažino triukšmą, buvo įsiusti Amerikos kariniam jūrų laivynui, tačiau iki šiol buvo negalutiniai. Dabar kitas dalykas, nes kai aš apie tai išgirdau ir kai jį perskaičiau, kad ten kas 30 minučių kažkoksai tai garsas, taip jie nusilpė, taip jie gal mėgino iš pat pradžių ir pavargo trankyti ir dėl to, vat, kas kartą, kas 30 minučių ir kažkiek tai kažkokį garsą padaro. Bet aš iš karto pagalvojau, nes iš dalies mes visi turėtume mokėti Morzės abėcėlę. Aš ką žinau iš Morzės abėcėlės, tai tik tai yra SOS. Ir jeigu toks būtų garsas išsiųstas, na, bent jau padarytas ir būtų išgirstas, visi tada žinotų, kad tai yra žmogaus sukurtas garsas, o ne kažkoks tai neaiškus. Tad galbūt tas garsas iš tikrųjų buvo tiesiog sklindantis iš kitų povandeninių laivų, lėktuvų ir panašiai, kurie va čia ieško toje teritorijoje to būtent pamesto laivo. Okay. O va čia va tai jau buvo pats įdomiausias klausimas. Kas jeigu laivą ras? Okay, va čia tai man buvo pats įdomiausias klausimas turbūt, nes aš net nepagalvojau. Kas jeigu laivą ras? Ir pasirodo, kad net jeigu ir rastų juos,
tai būtų tik tai antras etapas šios visos sunkios išgelbėkime misijos dalis. Jei jis yra jūros dugne, yra nedaug povandeninių laivų, galinčių nusileisti taip giliai. Todėl manau, kad būtų įmanoma jį iškelti su kitu laivu. Titaniko ekspertas Tim Matlin sakė naujienų agentūrai Reuters. Ir laivą, tai gal jisai turėjo omeny ten tą Prince, Polar Prince, nes na, su juo tenais ir nusileido, tai pakankamai stiprus, kad ir pakeltų atgal. Bremeno universiteto, Vokietija, jūrų aplinkos technologijų ir giliavandenių inžinerijos profesorius Ralph Bachmeier, CBS News, trečiadienį sakė, kad yra dvi pagrindinės gelbėjimo galimybės. Jei povandeninis laivas tai yra ant jūros dugno. Jį būtų galima pakelti, o tai, pasak jo, būtų labai sunku toje vietoje. Arba gelbėtojai galėtų panaudoti plūduriavimo įtaisą, vadinamą pakeliamų maišu, kurį būtų galima nustumti po povandeninio laivo dugnu, kad padėtų jį iškelti į paviršių. Abu variantai sukeltų didelių, jei ne neįveikiamų sunkumų. Jie negali jo pririšti ir ištraukti. Titaniko nuolauža yra 1/3 mylios žemyn, apačioje tai yra. O tenais apačioje tamsu. Šaltis, jūros dugnas, vien purvas ir dar banguotas. Nematote savo rankos prieš veidą tenais. Norint rasti, kur esate, reikėtų naudotis sonaru. Net radaras neveikia, pasakoja jis. Be to, Titanas gali būti įsipainiojęs iš šiukšlės, o bandant gelbėti plūdurais, prireiktų nuotoliniu būdu valdomo transporto priemonių, norint taip giliai juos pasiekti, sakė Tim Matlinas. Geriau būtų, kad jie nebūtų tenais ant žemės, nes aš irgi neįsivaizduoju trečio būdo. Bet laiko tai vis mažėja ir net jeigu juos atrastų, kur tiksliai ta vieta, kol nusileistų, kol pakeltų, kol kas, o jeigu ten kažkas nepasisektų ir jie vėl ten kur nuslystų ir dėtųsi atgal į tą žemę. Na jau geriau, kad jie nebūtų ant jūros dugno. Ok, dabar kai kas nors dingsta, visada visi žmonės susikuria kažkokias tai teorijos, kas galėjo nutikti. Čia lygiai tokia pati situacija. Butch Hendrick Lifeguard Systems bendrovės organizuojančios nardymo mokymus visuomenės saugumo pareigūnams, prezidentas ir įkūrėjas antradienį CBS News sakė, kad gali būti, kad Titanas pasiekė vandenyno dugną, kai nutrūko ryšys. Jis spėlioja, kad Titanas galėjo kažkur įsipainioti, todėl ryšio antena galėjo pasislinkti ar lūžti, todėl komunikacija ir nutrūko. Bet štai pat paaiškino, kad labiau tikėtina, jog Titanas būtų pratekėjęs. Jis sakė, kad Titaniko nuolaužų gylio slėgis yra maždaug 5000 svarų kvadratiniame kolyje, PSI, didesnis nei slėgis jūros lygyje. Šis tariamas nuotykis galėjo paveikti povandeninio laivo elektros sistemą. Jei taip atsitiko, gali būti, kad jie vis dar gyvi, viduje, kvepuoja ir tikisi, kad kas nors ateis ir juos išgelbės, sakė Butch Hendrick. Karinių jūrų laivyno kapitonas David Marquette, buvęs povandeninio laivo kapitonas, trečiadienį papasakojo, ką jo manimo 5 keleiviai patiria povandeninėme laive. David sakė, įsivaizduojantis, kad keleiviai yra ištroški ir alkani, tačiau tai tikriausiai jų nenužudys. Jei gyvi, jis sakė, kad jiems greičiausiai bus labai nepatogu. Jie stingsta iš šalčio. Visas laivo supantis vanduo yra ledinis. Kai jie iškvėpė, jų kvepavimas kondensuojasi. Po vandeninio laivo dalių viduje yra šerkšnas. Jie visi susispietę bando išsaugoti savo kūno šilumą. Jiems trūksta deguonies. Su kiekvienu įkvėpimu jie iškvėpia anglies dioksidą. Jis sakė CNN, Jake'ui Tapperiui, kad povandeninis laivas turi ribotą gebėjimą sugerti iškvėptą anglies dioksidą, kuris esant dideliam lygiui gali sukelti galvos skausmą, sumišimą ir pykinimą. Deguonis, anglies dioksidas ir šaltis yra tai, ką jie turi ištverti kuo ilgiau, kad gelbėtojams būtų suteikta pakankamai laiko, pridūrė David Marquette. Na ir dabar paskutinis klausimas, ar buvo palankios sąlygos šiam visam nerimui?
G. Mitchell Harris, RMS Titanic Inc., įmonės gelbėjančios artefaktus iš Titaniko nuolaužų įkūrėjas, antradienio vakarą CBS News sakė, kad Titaniko ekspedicijos paprastai vykdomos per 3 mėnesių oro laikotarpį, nuo birželio pabaigos iki rugsėjo pabaigos, kai vandenynas būna ramiausias toje vietoje. Michael sakė, vadovavęs kelioms ekspedicijoms į Titaniko nuolaužų vietą ir suabejojo, kodėl Titano nardymas buvo atliktas dar sekmadienį. Šiuo metu sezonas tikrai ankstyvas, nesu tikras, kodėl Ocean Gate taip greitai nusprendė pradėti leistis, sakė Michael. Ir kiek aš toliau skaičiau, čia yra ne pirmas kartas, kai tas Ocean Gate nekreipė dėmesio į tokius saugumo visus tos reikalavimus. Na, kaip ir kreipė, bet nelabai. Ir aš dabar radau biški daugiau informacijos, galbūt tai pasirodys random informacija. Iki šiandienos, ketvirtadienis, 22, nežinau, kada išleisiu šį video, bet aš tiek informacijos radau, bet turiu porą dar biški, tad jeigu kam įdomu, paklausykit. Remiantis teismo įrašais, Ocean Gate Expeditions susidūrė su daugybė mechaninių problemų ir nepalankiomis oro sąlygomis, dėl kurių pastaraisiais metais kelionės buvo atšauktos arba atidėtos. Londone įsikūrusi kelionių bendrovė Henry Cookson Adventures Ltd. Apkaltino Ocean Gate neturinti tinkamo plaukioti laivo, kai 2016 metais ji sudarė susitarimą 2018 metais į Titaniką priimti iki 9 keleivių. Nors aš sakiau, kad Ocean Gate turi tik tai 3 laivus. A ne? Ir visi tie 3 laivai gali tik tai po 5 žmonės priimti. Nebent siūsti po 2 laivus. Kelionių bendrovė siekia susigražinti maždaug $850,000. Ocean Gate sumokėjo sumą pagal civilinį ieškinį pateiktą 2021 metais. Tai jiem gaunant už biletą $250,000 ir dar tokį finansavimą, ten pat 37 milijonus, tai manau, ten tą sumelę buvo jiem nieko. Centai. Bet kitai paraliai pasisekė šiek tiek mažiau, galbūt todėl, kad paprasti žmonės, o ne korporacija. Visai nesenai pora Floridoje šių metų ieškinyje teigia, kad jie negalėjo susigražinti pinigų, nes 2018 metais planuota ekspedicija Titanikas su Ocean Gate buvo ne kartą atidėtas, anksčiau pranešė NCC. Internetinis bylos dokumentas nerodo jokio atsakymo į ieškinį. Kai kurios ekspedicijos buvo atidėtos po to, kai Ocean Gate buvo priverstas atstatyti Titano korpusą, nes jis rodė ciklinį nuovargį ir negalės nukeliauti pakankamai giliai, kad pasiektų Titaniko nuolaužą steigimą 2020 metais GeekWire straipsnyje, kuriame buvo apklaustas bendrovės generalinis direktorius. Kitas Ocean Gate praėjusiais metais pasiėmė CBS News atstovo David Pogue, nardyti savo povandeniniu laivu, bet nutraukė kelionę dėl įrangos gedimo, kai nusileido vos 37 pėdas, laidoje sakė Davidas Pogue. Vėlesnio nardymo metu, čia jau kitas atvejis, povandeninis laivas prarado ryšį su laivu ir negalėjo rasti nuolaužų. Buvome pasiklydę 2,5 valandos, sakė CBS News kalbėjęs keleivis. Tačiau praėjus važiuoktų. Pso? Nuvažiuoji? Jo. Praėjusiais metais Titanike su Ocean Gate apsilankė mažiausiai 28 žmonės, rašoma bendrovės patarėjo lapkritį pateiktoje teismo byloje. Čia tik tai kiek mes žinome žmonių skaičius, nu? Tai ne kiekviena kelionė buvo atidėta, suprantu, bet iš visų tik tai 28 buvo pasiteisinę. Tai čia maždaug vos ne 50-50, nukeliausim pamatysim arba nukeliausim nepamatysim, bet pinigus visiems reikia sumokėti ir mes nifiga negausim atgal, jeigu nuspręs atšaukti. Ir kaip aš sakiau, Ocean Gate gavo tikrai, tikrai nemažą sumą pinigų. Ir paskui dar prašė už bilietus irgi $250,000. Tai negi jiems trūko pinigų ir šitiek laiko patobulint savo įrangą, patobulint tuos povandeninius laivus. Arba bent jau nuo pradžių sukurt kažkokį taip geresnį modelį. Patvaresnį. Kaip galima siūlyti paslaugas, jeigu tų paslaugų nėra? Ta prasme, yra, bet ten tie laivai vos ne kaip popieriniai. Norėtumėt už $250,000 pasiplaukėt
pusiau veikiančiame tokime. Bet šiaip tai nenustepčiau, jeigu ten tas savininkas įkūrėjas Stockton, jo? Stockton Rush. Arba plovė pinigus kažkaip tai, arba savo kišenę dėjosi. It's just my opinion. Tai tik tai mano nuomonė. Neateikit manęs su deglais ir šakėm, nevaikykit. Čia tik video, čia tik mano nuomonė. Kitas straipsnis, kurį radau, ir norėčiau irgi pasakyti gan greitai, kadangi... Nu ir šitas turėtų šiaip tai būti 11, bet kažkodėl tai įdėjau tarp visos kitos informacijos, bet... Aiškėjant naujoms detalėms apie bendrovę, įskaitant generalinio direktoriaus atvirų pastabų apie saugumo istoriją ir ankstesnius kaltinimus vandenynų tyrinėjimo bendrovės aplaidumu, teisės ekspertai teigia, kad OceanGate beveik nebejotinai bus apsaugota nuo bet kokių būsimų ieškinių dėl dabartinės nelaimės. Tikimybė, kad keleivių šeimos nariams bus sėkmingas ieškinys prieš bendrovę, yra beveik nulinis, komentaruose su Insider sakė advokatas Sheriff Edmond L. Daba. Keleiviai sąmoningai dalyvavo itin pavojingoje veikloje ir sąmoningai prisiemė didelę riziką. Laivo keleiviai taip pat pasirašė atsisakymą prieš išvykdami į kelionę. Visi laive buvo žmonės žinojo, kad tai ne atostogos ar pažintinė kelionė. Ir panašu, kad atsakomybės atsisakymas kelis kartus buvo labai gerai išdėstytas tuose dokumentuose, sakė advokatas Miguel Costad. Buvęs vienos iš Titan kelionės keleivis šią savaitę sakė, kad atsisakymo, kurį jis pasirašė prieš kelionę, pirmame puslapyje buvo paminėta tą mirties riziką net 3 kartus. O tai ką tada kalbėti, kas buvo kitose puslapiuose ir kiek iš visų tų puslapių ir kiek parašų reikėjo padėti? Ar sutinki nusileisti jūros dugną ir mirti? Taip, taip, taip. Bet tai negalima jų paduoti į teismą už ten to viso saugumo nesilaikymą. Nes tu visiems, kai pasirašinėji tokį dalyką, jie iš savo pusės pasako, kad mūsų visas tas equipment, mūsų ten laivai ir panašiai yra saugus apsaugoti, bet jeigu jūs kažką tai pasidarysite, tai čia jau ne kompanijos kaltė, o jūsų. Aha, so ekspertas teigia, kad tai gali būti užginčita, jei nustatys, kad OceanGate buvo aplaidus. Ir buvo. Simpsonų prodiuseris ir rašytojas Mike Reiss 2022 metais keliavo Titanu ir sakė, kad jo kelionėje, kuri truko 10 valandų, keleiviams buvo duodami sumuštiniai ir vanduo. Kelionės metu laivo kompasas veikė labai keistai, o keleiviai turėjo apie 20 minučių apžiūrėti Titaniko nuolaužas. Alan Estrad, Meksikos kelionių blogeris, dokumentavo savo ekspediciją į Titaniką su OceanGate, kuri buvo... Nutraukta 2021 metais, bet sėkminga 2022 metais. Ir Alanas tada paėmė interviu iš ten to Rush ryš, ten to savininko atsai. Norėčiau, kad mane prisimintų kaip novatorių. Interviu sakė Stockton Rush. Manau, kad generolas Mark Arthur pasakė, jūs atsimins dėl taisyklių, kurias sulaužėte. Ir jūs žinote, kad aš pažiūrėjau kai kurias taisyklės, kad tai padaryčiau, sukurčiau. Stockton Rush sakė, kad technologija, kurią jis naudojo kurdamas savo povandeninius laivus, yra gera inžinierija. Manau, kad sulaužiau juos, turėdamas logiką ir gerą inžinieriją. Anglijos pluošto titanas yra taisyklė to nedaryti. Nu, aš padariau, sakė jis. Stockton Rush teigia, kad naujovės reiškia taisyklių, kurios suteiks pridėtinės vertės visuomeniai laužimą. Tai tu laužikus savo pinigus ir su savo gyvybę, o ne kitų. 2016 metais mokslininkai apskaičiavo, kad visas vandenyno dugno žemėlapis kainuotų daugiau nei 3 milijardus dolerių. Išaiškinti, ištirinėti, žiūrėti. Ir aš taip pagalvojau, o kiek Amerika per šitiek metų išleido milijardų karui? O būtume jau seniausia aplaukėjo visur. Ekspedicijas darė. Ne tik pas Titaniką pasisvečiavę. Nu ir va. Ir va šitik informacijos patikrinam, ar nieko naujo nėra. O oh, je, yeah, aš dar buvau radus šią nuotrauką. O tai ir nepasirašiau. Stockton Rush. Jo žmona yra pro anūkė šiems dviem žmonėms. Isador ir Ida Strauss, kurie mirė per tą tikrą Titaniką
1912 metais. Ir kiek buvo rašoma, jiedu buvo vieni iš turtingiausių tame laive ir jie atsisakė sėsti į valtis, duodami vaikams ir motinoms pirmiems sėsti ir mėginti įsigelbėti ir jie liko tam laive ir nuskendo. Gan įdomi tokia informacija, bent jau man pasirodė. Gal Stockton ir jo žmona iš tikrųjų turi kažkokį tai vat, susižavėjimą ten tuo po vandeniu ir Titaniku ir dėl to sumastę sukurti šią bendrovę. Bet tai yra tikrai pavojingas verslas, hobis. Turėtum būti šiek tiek atsakingesnis. Ok, tai viename straipsnė rašo, kad jau baiginėjasi deguonės, kitame, kad galvoju, jog daugiau turėjo būti. Guillermo Solain 2009 metais kartu su šituo Rush įkūrė šitą visą bendrovę, bet 2013 metais išėjo, ne tai, kad pilnai išėjo, vis dar akcijų turėjo. Na ir va dabar atseit prabilo, kad maždaug, a, čia viskas tvarko, jie turbūt visi... Nežinau, kodėl aš tokia susiparinau. Aš esu įsitikinęs, kad tiek Stockton, tiek likusi dalis žmonių susiprato, kad ši paieška, žodžiu, visa užtruks laiko ir kad jiems pats geriausias dalykas yra tiesiog nusiraminti ir nešvaistyti deguonį. Gerai. Prasidėjo mimai. Kad ir kaip baisu pagalvoti, bet taip, žmonės pradėjo kurti visokius mimus apie šią visą situaciją. Ir vienas iš tų tokių pagrindinių yra, kad tą pačią savaitę buvo laivas su ten nežmoniškai didelius kiekių imigrantų. Ten matėsi atseit nuotrauką, aš net mačiau. Ir įdėsiu va šitą va mimą, kurį aš dabar važiūriu. Ir mat, kokia ironija, kad kai tik tai yra turtingi žmonės kažkur tai dingsta, tai jų ten visi ieško, o vat kai kokie tai imigrantai ir kažkokie tai neturtingesni žmonės, niekam neįdomu. Ir kaip parašė šitas žmogus, jog šie žmonės, ta penkių žmonių įgula, jie rizikavo, jie žinojo, ką jie daro dėl to adventure, dėl tų nuotykių. Ir taip, that's fine. Turi pinigų, gali tai sau leisti, eik ir daryk, jeigu tikrai, tikrai supranti riziką. Ir jo, kiekvieno žmogaus gyvybė yra svarbi. Nesvarbu, kas taip bebūtų. Ar iš kur. Taigi, tokia istorija. Kaip suprantate, dėja, man teks užbaigti video, nežinant, kaip čia kuom pasibaigė ar kuom pasibaigs. Antra dalis. Nesitikėjot? Aš irgi nesitikėjau. Šiandien yra... 23. Penktadienis. Ir aš visiems būsiu su akiniais. Taigi, sužinojom daugiau. Aptiktos povandeninio laivo Titan nuolaužos. Antros dalies nereikės. Štai kodėl aš šiandien su savo naminio uniforma, naminiu veideliu. Aha, be makiažo, kitaip atrodo, ne. Ir man regis tas užimas buvo nuo laptopo, kadangi labai arti prie mikrofono. Tai nežinau, reguliuosiu. Arba kažkokius kitus garsus gaudo. Žodžiu. Gerai. Tai kas ir kaip? Tik čia arčiau. Neprarti. Visi penki dingusiame povandeniniame laive Titan buvo vyrai, buvo paskelbti žuvusiais, kai nustatyta, kad laivas sprogo netoli laivo katastrofos dingimo vietos. Ketvirtadienį paskelbė pareigūnai. Holivudo filmų kūrėjas James Cameron atskleidė, kad per 24 valandos nuo povandeninio laivo dingimo jis gavo informaciją, kad šis sprogo, kai nutrūko ryšys su motininiu laivu, su Paul Prince. 1997 metais Oscarą pelnusio filmo Titanikas režisierius sakė, kad per valandą gavo patvirtinimą apie garsų trenksmą ir kad praėjusią savaitę jautėsi kaip užsitęsęs ir košmariškas šaradas. Jo pareiškimas paskelbtas po to, kai Wall Street Journal pranešė, kad slapti Amerikos karinio jūro laivyno povandeniniai mikrofonai prieš kelias dienas aptiko povandeninio laivo Titan sprogimą. Ir aš ieškojau daugiau straipsnių, bet man regis daugiau nieko nebus parašyta, bet štai dar pora, kuriuos aš norėčiau paskaityti greitai. Buvęs karinio jūrų laivyno gydytojas atskleidė, kas būtų nutikę penkiems žmonėms buvusiems dingusiame povandeninėme laive Titan paskutinėmis akimirkomis, kai laivas sprogo. Dale Moll, ar Molle,
Buvęs Amerikos karinių jūrų laivyno povandeninės medicinos ir radiacinės sveikatos direktorius sakė, kad jie būtų mirę akimirksniu ir neskausmingai nuo jūros lėgio ir sprogimo. Tai būtų buvę taip netikėta, kad jie net nebūtų žinoję, kas yra per problema ar kas jiems nutiko, sakė jis Daily Mail. Vieną milisekundę esi gyvas, o kitą milisekundę miręs. Ir jeigu rasiu įdėsiu video, bet jeigu ne, tai tai akimirka, kai Ocean Gate bendras įkūrėjas per interviu sužinojo, kad gelbėtojų komandos aptiko povandeninio laivo Titan nuolaužas. Guillermo Sochnuleinas, nesvarau, 2009 metais bendrai įkūręs Ocean Gate kartu su Stocktonu Rošu kalbėjosi su BBC žurnalistu, kai jam buvo pasakyta, kad ieškant dingusio povandeninio laivo, vandenyno dugne buvo rasta laivo dalys. Ar dalis, ar tai dalys. Kiek aš mačiau iš nuotraukų, kai buvo parodyta, tai buvo dalys. Atsiprašau, kas buvo rasta? Sukrėstas Guillermo greitai paklausė, kai žurnalistas atsakė, kad šiuo metu žinojo tik šią informaciją, jog buvo rastos nuolaužos. Guillermo atrodė praradęs kvapą ir nustebintas šių naujienų. Ir žinoma, nebūtų tik tok, jeigu nebūtų kažkas tai va paėmė ir sukūrė, kaip tai galėjo atrodyti. Tai prašom, jeigu aš mačiau, tai ir jūs pamatysit. Ir dar prie to pačio buvo įdėta video, kaip, aš nežinau, kas ten tiksliai, tokie tankai atseit, bet kaip ant žemės irgi vyksta toks pats sprogimas. Ne sprogimas, bet toks kaip suspaudimas. Labai gaila šeimos, labai gaila visų 5 vyrų ir taip to paties CEO. Kažkaip po visų perskaitytų straipsnių aš negaliu nejaust užuojautos. Nes vis dėlto atrodė, kad jisai tai buvo jo svajonė. Jis turėjo tikslų, jis turėjo ateities netgi planų. Ir jisai norėjo į toliau. Bet ne veltui yra sveikatos ir saugos įvairūs ten teisės aktai, kurių reikia laikytis tiek darbovietėms, tiek darbininkams, tiek patiems įkūrėjams. Nesvarbu, kas tai per kompaniją bebūtų, ar kad ir kur kas bebūtų. Negalima taip ignoruoti įstatymų, nepaisyti įstatymų, nepaisyti paprasčiausios logikos, vien tik tai tam, jog tu nori įrodyti, kad gali kažką tai padaryti greičiau ir pigiau. Ir kad atseit kokybė bus tokia pati. Nes su laiku, tai atsipirks. Ir šis atvejis tai įrodė. Bet aš dar norėjau paklausti jūsų, ar, kadangi aš nesakau, kas vyksta Lietuvoje ir aš nelabai žinau, kas Lietuvoje yra rodoma, ar pas jūs rodė šias naujienas ir kaip dažnai? Nes pas mus šiandien Anglijoje tai pilna, mano daugumo pažįstamų žino apie šią situaciją, pagrindė iš mimų, bet žinoma, Amerikoje tenais daugiau viskas vyksta. Bet vat norėjau paklausti, ar matėte naujienas, ar girdėjote kažką tai, ar pas jūs ten per žinias buvo parodyta galbūt, man tiesiog smalsu, man tiesiog įdomu. Ir daugiau neturiu ką pridurti, nes visi kiti straipsniai kalbėjo ne apie patį laivą ar tuos 5 žmonės, bet apie tų 5 vyrų šeimas, ten kas ką padarė, ten stepson flirted with the OnlyFans, ten kažkokia star, tada kas ten kiek pinigų kur išleido, kas po kokias kelionės, nu karo čia neįdomu. Nu neįdomu. Dabar knaisiusis, kapstysis į tų šeimų gyvenimus visus metus. Ir užuojauta, gaila, bet iš klaidų yra mokomasi, iš istorijos yra mokomasi. Ir aš tikiuosi, kad panašios tokios organizacijos, tokios veiklos, kur ten irgi su laivais užsiema, tikiuosi, kad po šio įvykio visi susirinks ir pradės juos tikrinti šiek tiek griežčiau. Nes kas ten žino, galbūt yra irgi kažkokių panašių kaip Ocean Gate. Nėra to blogo, kas neišėjo į gerą, ne? Gana. Ačiū šiandien jums visiems. Geros dienos. Pasimatysim per kitą video. Mua. Kaip čia taip greta? Neteisingai pasakė. Einam, susimatysim kitą savaitę. Bye.